pakalbėkime apie... apie šitą vietą, kur mes esam. Kas čia yra? Dabar jau kalbėt? Jo, Ex Libris yra naujas mano projektas. Nežinau, kiek jis bus vykęs finansiškai, dar parodys ateitis, aš tikiuosi netolima. Mums pavyko laimėti konkursą, skelbti rašytojų sąjungos Lietuvos. Čia prieš tai buvo tokia legendinė vieta suokalbis, legendinė įvairiom prasmėm. Man tai nelabai sentimentus kelinti vieta buvo, bet daugelis čia ir savo jaunystę pragėrė ir ką nenori. Tai mes čia darom narių klubą. Narių klubas kaip koncepcija Lietuvoje, iš vis Pabaltijai yra genetinai nečiupinėtas reikalas. Yra Estijoje vienas panašus toks klubelis ir Rygoj, bet ten ne visai taip, kaip aš įsivaizduoju šitą vietą. Tai jūs orientuojatės, galima skaityti tą tokią tradicinį britišką klubą? Ir taip, ir ne. Čia reikia suprasti, tik pati pradžia. Tai mes dar patys truputėlį, ne visai užtenka pinigų padaryti britišką klubą. Bet ilgainiui, jeigu pavyks, tai modelis bus tas. Taip, Londono, negalima sakyti šiais laikais džentelmenų klubas, reikia sakyti narių klubas, nors čia gaunasi sviestas vėstuotas, bet kad nebūtų seksizmo, reiškia. Tai turime sakyti ne gentleman's club, o members club. Tai va, bet aš esu ten porai dalyvavęs, tiesa nariu nesu ne vienam pakviestas Londone, bet gal laikas dar ištaisys šią skaudžią klaidą. Bet tu čia esi narys tikriausia? Čia aš esu narys, bet čia mano klubas, tai atsiprašau, būtų labai sudėtinga. O kiek nebūtų dar narių tu turi čia? Narių kol kas aš čia turiu vieną, nes dabar tik tai kuriama visa strategija, kas galės tapti tais nariais ir tai nebus labai paprasta. Aš turiu pakelti šitą, labai atsiprašau. Alio. Matot, koks užimtas žmogus. Sveiki. Užimtas žmogus yra Kristupas. Daug kalbėtų. Taip, Diana, čia Kristupas. Aš iš Ex Libro. Tai bet jau jūs iškiai, man atrodo, prie stalo čia buriuojasi po truputėlį. Ir aš jau kitą sykį, jeigu ką, tai iš manęs vieno butelis. Gerai. Ačiū, Diana. Iki, čiau. Bom, sorry, čia išsprendėm visą reikalą. Gerai. Tai žodžiu, čia bus klubas, rinksi žmonės išrinktieji. Kaip išrinktieji? Lietuvoje, kai pasakai klubas, tai visi supranta, kad arba bus visiškų, reiškia, išpliarusių verslininkų su storom kreditiniam krutelėm vieta, arba tai bus nušutusių menininkų vieta. Tai aš neskaitau, kad tie kraštutinumai 21 amžiuje yra teisingi, nes, kaip rodo visa Vakarų Europa ir šiaip Vakarų pasaulis, ribos tarp socialinių sluoksnių ganėtinai išsitrynę. Lietuvoje taip pat ir norisi, kad čia rinktųsi įdomus žmonės ir asmenybė. Tai kuo skirsis nuo Invino? Ten irgi įdomus žmonės, pilnas Invino įdomus žmonės. Jo, tai skirsis tuo, kad Invino gali iš esmės patekti bet kas yra geros valios širdies ir neagresyvus, o čia iš esmės bus ilgainiui, kol kas visi laukiami, bet ilgainiui aš manau, kad čia bus tik kelios dienos per savaitę, kuomet galės užeiti bet kas, o ir tai ne bet kas, o visa kita bus tik nariams, tai tu ir skirsis. Žodžiu, brangus lietuviai, skubėkit čia ateiti, nes paskui kožnas pabožnas nebeužeis čia. Jo, bet čia tai nepriklauso nuo pajamų dydžio, aš noriu tą labai pabrėžti. Tai nėra klubas kažkokiems ten, dar sykį pasikartosiu, kažkokiems verslininkams ar kažkam, gingdė, bet tikrai paskui tuos narius atsirinkinėsim. Plius, aišku, supraskim, kad yra rašytojų sąjungos patalpose viskas. Ir tie rašytojai, poetai, čia irgi ir bus, ir yra, ir jie laukiami visada, ir su jais yra. Bet žinai, man įdomu apie tą rašytojų sąjungą, nes aš, kaip supratau, svečių namai, Plunksna irgi yra buvę poilsio namai, kurie priklausė rašytojų sąjungai. Tai jie ir priklauso. Kažkaip įsisukot, ne, su rašytojais sutarit gerai. Mes neįsisuko, mes buvo skelbiami konkursai ir mes juos laimėjom būdų. Tai yra didžiulės investicijos, o rašytojų sąjungos poilsio namai Nidoje buvęs Urbo kalnas, labai blogos reputacijos paskutiniais metais. Jis ir liko jų nusavybę, mes nuomuojam tas patalpas, kaip ir šitas, ir nuomuojam už rinkos kainą, aš noriu pabrėžti. Tai nėra taip, kad kažkieno dėdulis, reiškia, mirdamas paliko palikimą.